Neįmanoma atstatyti šalies tuo pat metu, net naujinant ir žmogaus asmens, sakė popiežius Pranciškus, priimdamas Haičio žemės drebėjimo 5-osioms metinėms skirto susitikimo dalyvius. Kalbėdamas apie šalies atstatymą, apie tai, kas jau nuveikta ir tai, ką dar reikia padaryti, popiežius paminėjo tris svarbiausius kriterijus – žmogaus asmens pirmumą, bažnytinę bendrystę ir vietinės bažnyčios svarbą. Popiežius kvietė matyti ne tik materialinius aspektus, bet ir neišleisti iš akių žmogaus transcendentiškumo. Žmogus turi būti laisvas ir atsakingas, turi puoselėti ir savo dvasinį bei religinį gyvenimą, tad juo labiau nukentėjusiems nuo žemės drebėjimo suteikiama karitatyvinė pagalba neturi ribotis vien materialiniu atstatymu. Bet kartu turi būti ir artimo meilės liudijimas padedantis įveikti individualizmo barjerus. Galiausiai Haičio bažnyčiai popiežius priminė, koks svarbus tikinčio žmogaus asmeninis ryšys su Kristumi, malda, žodžio klausimas, sakramentai. Čia glūdi vietinės bažnyčios jėga. Questa la forza della chiesa locale.